Manyčiau, reiktų starlitui pasiruošti žiemai. Tai paėmėme antikorozinių visokių mišlų. Tai kas tai yra, tai čia melo 5 litrai. Na, aišku, viso nesunaudosim, bet vis tiek bus kur naudoti. Tikrai atrim ketvirtas, atrim dešimtas, žodžiu. To ir toliau paėmėm dar šitos smalos dugnui. Jis smagiai draugauja su emeliu. Na, čia jau buvau užnekėjęs kaip ir, bet žodžiu. Pirmiau plonai padengėm su emeliu dugną. Tada su smala. Smala, žodžiu, jie smala su amelu susiriša, tik tai, kad amelas dar prieš tai įsigeria į visus ten tuos tarpukus labai smagiai. O tada šitą smalą užpurškiam, viskas susivienodina ir būna labai fainai. Žodžiu, čia jinai tokia lieka biškėlės elastinga. Netgi taip su nagu gali nugremžti. Ten jeigu, nu, ta prasme, jeigu tai pasistengi ir tokia šiek tiek vaškinga. Taip, kad labai gerai apsaugo, žodžiu, nuo tų rūdžių, drėgmės patekimo kažkur tai ir panašiai. Ir išlieka, žodžiu, labai gerai apsaugantis reikalas. Taigi ištaikysim kokį geresnį urelį ir padirbėsim prie to dugno. Pajaminom iš Norfos labai gerus valytuvus, kadangi yra sports wiper. I like that. Na ir bandysim padaryti antikorozinį starletui mūsų. Čia žodžiu, su tais tokiais įmantriais kilimo būdais paversim ant šono, išpurkšim, tada apsuksim kitą pusę, kitą šoną paversim, išpurkšim ir bus viskas. Nuimsim ratus, kad ten prieit arkas visas, kur reikia. Priekį, aišku, ten posparniai, tai posparnių nenuiminėsim šį kartą, nors ir visai būtų gerai. Na ir žodžiu, viskas turėtų mums čia puikiai gautis, manyčiau, pažiūrėkim, kaip bus iš tikrųjų.
Na ką, kaip ir baigim, iš tikrųjų tai smalos biškį per mažai pasiėmiau, aną pusę dar biškį daugiau padengiau, o šitą biškį, taip sakyčiau, pritrūko, galėjau daugiau pasidengti. Na čia aišku, iš vaizdo atrodo viskas normaliai, šiaip viskas čia realiai normaliai, tik tai kad riebiau padengti yra geriau smalą. Nes realiai smalą ne tik nuo korozijos apsaugoja, bet ir garso izoliaciją pagerina, ir gan žymiai pagerina, ir realiai kuo storesnį sluoksnį, to geriau. Taip kad, ką, žodžiu. Kaip ir mes oficialiai žiemai pasiruošę. Aišku, čia reikėjo dar apsidengti, ką apsigliuotai būtų geriausia tada, nes dabar biškiai apsitaškiai tos malos čia visur. Nu, bet žodžiu, gera žinia ta, kad na, bent jau nusivalau nesunkiai, nors ir, nu, kai jau sudžiūsta iki galo, tai jau biškiai pagramdyti reikia, bet ta prasme, nuo dažų kaip galima ją atgremžti. Ilgai lauktas siuntinukas pagaliau atėjo, starletui žeminančios spyruoklės. Čia yra dar tokia su ta išmane technologija, na čia tiesą sakant nieko čia naujo, bet tiesiog smėtame, kad čia yra sutankinta šitoje vietoje. Tai reiškia, kad, nu to prasme, kai tokio principu būna, tai reiškia, kai paprastai važiuoji, tai ant šitų vijų amortizuoja ir gaunasi taip pat kaip originaliai, ta prasme, minkštumas. O kai jeigu didesnis toksai būna kažkoks, arba ant posūkio, kai daugiau pasvyra mašina, daugiau susispaudžia, sudavijos susiliečia ir pradeda dirbti šitą vietą pagrinde. Nu, ta prasme, jie paprastai dirba visas spyruoklės, ši čia šiek tiek juda, nu, kadangi čia retos vijos, tai čia, kai jos yra tankios, tai jos dirba žymiai labiau. Taigi, žodžiu, priekinis, galinis, čia Vogtland firma, nežinau, kaip čia tiksliai tarėsi, bet tipo vokiškos, nu, iš Vokietijos siuntė ir tipo jas pagamino būtent, nes, na, starletui nieks nelaiko, tipo spiroklių vietoj. Žodžiu, nu, bent jau šito gamintojų. Vienu žodžiu esmė tame, kad čia kaip ir firma nebloga, bent jau kaip aš kiek domėjausi ir kaina tikrai nedidelį buvo, tai taip susigundžiau, galvojau dar, pagalvojau kiek laiko ir paėmiau šias. Žodžiu, čia mėnesį laiko jūs keliavo, bet esmė. Kas įdomiausia, tai ką, sudėti reikia žiūrėti, kaip atrodo ir kaip važiuoja. Tikėkimės bus viskas gerai, tikėkimės tikrai kokybiškus, nes jeigu tikrai tokia firma, kaip ten jie skelbys ir kaip aš ten visur pasiskaitinė žiūrėjau ten, kaip kas naudoju, tai turėtų būti labai jos komfortiškos ir kai jau biškį atlėkė ant posūkio greičiau arba ten kokius didesni nelygumai, tai taip smagiai turėtų susikėtinti ir taip sakant, labai smagus reikalas būtų. Dėsim man originalių amortizatorių, nes, nu, jos taip kaip ir skirtos yra, kad galima naudoti su originaliais ir, aišku, galima biškiai pasikėtinti, tada iš viso būna aukso viduriukas, bet, manau, tam kartu įdėsim man originalių ir tiesiog taip ir bus gerai, na, kaip daro 90% žmonių. Na, dar panašu, kad lipduką gavom, tai užsikliuosim tikrai ant starlito. Taigi, ką galiu pasakyti apie mūsų šitą starlito dropą, mūsų šitas spyruoklės. Tai jos tikrai, kaip jau matėm, mes puikiai nuotraukose, kad kažkokio grandiozinio efekto nepadarė. Nukrito kokiu vienu kitu centimetru. Aprašyme buvo parašyta, kad 3,5 centimetro nuleidžia. Kai įsižiūri, matosi, kad pakrito biškį, bet nedaug. Tai žodžiu, va tokia va situacija. Bet šiaip aš čia nesu kažkoks tai nusivylęs labai ar kažką, nes vienas dalykas, tai kai uždėsim ratus vasarinius, tai biškį vaizdas pasikeis, nes jie labiau sineša į lauką ir tada atrodo, kad tiksliau, nu, tas tarpas sumažėja, tiesa ar kad visai kitas vaizdas būna. Taip pat, kai didesni ratai, vėlgi kitas vaizdas, taip kad per žiemą ar šiaip, bet kokia atveju nelogiška yra
ten dar kažką daryti žemint ar panašiai. Tai žodžiu, jeigu mums nepatiks vasarą, kai susidėsim vasarinius ratus, tada kažką galėsim sugalvot, bet kol kas viskas gerai. Toliau, kas liečia realiai su komfortu važiavimu, tai esu labai nustebęs, nes visiškai nesuprastėjau važiavimu komfortas. Tik tai jau tada, taip sakant, kai jau būna toksai vuh, jau kalniukas, arba kai ant posūkio kokio, tai žymiai taip stabiliau, sakyčiau, ir patikimiau važiuoja, o nėra taip, kad perlinksta į vieną pusę arba kitą. Aišku, su šitom padangom žeminim, kaip aš vadinu jas, dešras, tai vis tiek ta mašina tokia kaip dešrelį, bet jau žymiai geriau. Vėlgi su vasariniais nekantrauju, kaip bus valdymas, nes turėtų būti žymiai fainiau. Dar vienas dalykas toksai pusiau į temą, pusiau ne į temą, tai kai smalavau dugną ir šiaip, nu to prasme, kai jūs smaluosit dugną, tai būtinai apsidengit visą mašiną, kažkaip tai bent jau kažkiek tai kiek įmanoma, nes jeigu neapsidengia, tai žinokit labai fainai, apsitaškų visą mašiną taip tokiais taškiukais, taip kad nepadarykit tokios klaidos, tikrai nerekomenduoju taip susimaut. Taigi šiaip galiu pasakyt, kad esu patenkintas šitom spyruoklėm, sakau, kaip jos važiuoja, tikėjausi, kad tiksliau galvojau, kad su kietės tą mašiną gal labai ar kažką, nors jos ir yra, vat, kai tenkios, ten vyjos ir tos retos, tai tokios vadinamos progresiv, tai jos, taip sakant, paprastai važiuoja, kaip ir vat, nieko nesiskiria nuo originalių, o kai kažkokia būna vuhu biškį kalniukas, ar ten posūkio kažką biškį labiau turi padirbti, tai vat tada ir pasijaučia tas visas stabilumų pagerėjimas, galima taip sakyti gal.